Labas, mano vardas Žilvinas. Aš esu Dalia, o kartu mes esam teatras vaikam Teatriukas. Teatriukui jau 20 metų. Per tą 20 metų sukūrėm labai daug spektaklių, dainų, visokiausių edukacinių programų, o šiemet kartu su Reach for Change kuriam visiškai naują dalyką. Drąsių kalvę. Į Drąsių kalvę kviesim vaikus iš kaimo. Jie galės tobulinti savo talentus, bendrauti, pažinti teatrą ir kitus menus. Juk norime būti ne tik drąsūs, bet norime gyventi drąsioje, atviroje, empatiškoje visuomenėje. Mes labai tikim, kad mūsų Drąsių kalvė prisidės prie to, kad ateities visuomenė bus atvira, drąsi, empatiška ir mums gera bus čia gyventi. Sėkmės mums visiems! Sveiki! Aš esu Eimantas ir aš kuriu skaitmeninę mokymosi platformą, kuri mokiniui pateikia turinį pagal jo gebėjimus. Jeigu mokiniui sekasi sunkiai, jo uždaviniai lengvėja, o jeigu jam sekasi gerai, jo uždaviniai sunkėja. Tai yra tarsi skaitmeninis mokytojo padėjėjas klasėje arba asmeninis korepetitorius namie. Odeta Intė yra šeimos mediatorė. Ji dirba visoje Lietuvoje su šeimomis, kurios išgyvena skyrybas. Jos tikslas yra padėti vaikams, kad jie šiame procese nukentėtų mažiausiai. Jos sprendimas – skaitmeninė platforma, kuri padės tėvams sklandžiai spręsti konfliktus, susitarti nelabai svarbių dalykų, kur liečia jų vaikus. Sveiki, aš esu Vakarė. Mano kūrimas antrinio dizaino prekinis ženklas Upė padės mamoms gyvenančioms mažose miesteliuose papildomai užsidirbti joms patogių laiku ir tiek, kiek joms reikia, perdirbant padėvėtus drabužius. Tai ta žogelė šoka zumba su vaikais. Jos susimimus gali lankyti vaikai, turintys Dauno sindromą, fizinę negalę, autizmus patros sutrikimus. Neseniai Rita atidarė savo studiją. Ji nori, kad šokti galėtų visi vaikai. Sveiki, aš esu Vytautas, dirbu švietimo startuolėje 3Q. Naudojame Minecraft kompiuterinį žaidimą edukacijai pamokose. Naudodami mūsų įrankį, mokytojai gali pravesti interaktyves ir įdomias pamokas, taip pat ugdyti svarbius gebėjimus reikalingus 21 amžiuje. Sveiki, esu Simona, kuriu drabužius vaikams, kurie serga pirmojo tipo cukriniu diabetu. Dažniausiai jie dėvi insulino pompas ir tai riboja jų laisvą judėjimą. Tikiu, kad mano stilingi drabužiai ir saugios kišenės padės jiems labiau džiaugtis laisvę, vaikystę ir mėgautis gyvenimą. Šios idėjos gali pakeisti vaikų ateitį. Šios idėjos gali tapti tvariais socialiniais verslais. Padėkime jums augti kartu.